begin? I've been breaking my back with the weight of your heart. Now I can pick you up again. I've been breaking my back with the weight of your heart. Vidmantai, kodėl pasirinkai mano mokymus, tarkim, o ne kitų kokių trenerių? Nes nei vieno neradau blogo atsiliepimo. Jo. Vien geri. Tu peržiūrėjai mokinių, mano nebuvusi. Peržiūrėjau mokinių, gal jau. Grinai paieškoja, ne, atsiliepimų ir... Grinai pirmas kartas buvo, tai grinai Google's paieškoje. Aha. Pažiūrėjau, kad šitokį kažkaip keista, kad užkalbina gatvėse, iš kur tokia drąsa, iš kur toks pasitikėjimas savim. And pastebėjau, kad pačiam norisi to imtis, bet praėjo nuo pirmo pasidomėjimo praėjo beveik porą metų. And Eina, tu prieš porą metų buvai radęs. jo, radęs. Metų reikėjo, kad vien knygą užsisakyčiau, o dabar, ne metų, galima sakyti, pusantrų. Aha. Ir va dabar 2 mėnesius, kaip jau skaitinėjus pirmąją knygą. Aha. Biškį nukrypai. Aš nežiūrim į ekraną, negalima. Aha. 2 mėnesius kaip turiu knygą ir užsisakiau konsultaciją dėl internetinių pažinčių. Nes tuo metu galvojau, kad tai yra geriausias būdas, nes savim pasitikėjimo galima sakyti kaip nulis, grynas. Bet kadangi įsiskaitęs knygą, supratau, kad vis dėlto reikia kažko imtis, nes netenkina socialinis gyvenimas ir neturiu bendravimo įgūdžių ne tiek, kad su moterimis, bet ir su aplinkiniais. Pavyzdžiui, draugai niekur nesikeičia. Anglijoje labai daug pažįstamų irgi neturiu. Noriu pagerinti socialinį gyvenimą, bet aišku ir seksualinį su moterimis. Tai tiek. Dabar važiuojam pažiūrėti, kokį turiu pasitikėjimą savimi ir ant kiek didelis gyvulys yra mano rutinė. Taip, mes iš tikrųjų paėm teoriją apie moterų kūno kalbos ženklus, psichologiją, kaip užkalbinti, kaip tęsti pokalbį, kai visiškai žmogui, kurie nesidarys priėjimo, ne, prie moterų, visiškai gyvenime, ne? Čia bus tavo pirmieji priėjimai. Su alkoholiu, aišku, nesiskaitų. Aha, aišku. Kaip tau pati ta mano mokymų metodų sistema, tas pats viliojimo būdas, tau patinka jisai ir kuom? Viliojimo būdas yra gan paprastas. Aha. Nieko išskirtino, tiesiog pasiemi detalį kažkokią iš aplinkos, iš aprangos kodo. Taip. Ir bandai pritaikyti savais žodžiais su dalelė juoko formos. Tiesiog iš šalies atrodo, kad čia yra kažkoks ypatingas mokslas, kur ten reikia bakalauro mokytis. O čia toks paprastas, kad net žodžių nerandu tam. Tiesiog matai, ką prieš save ir tiesiog sakai, nereikia kreipti jokio dėmesio, ką jinai atsakys, ką kitas žmogus pagalvos, nes tas žmogus vis tiek prie tavo grabo vis tiek nestovės. Pamatei tą žmogų, viskas, jau kitą kartą jo nematysi. Reikia savim pasitikėti, nekreipti dėmesio į aplinkinius ir rėžti tiesiai, ką galvoju, nesvarbu, paneliai patiks, nepatiks. Čia jos jau reikalas išsirinkti. Tu nesi atsakingas už jos būseną, kaip sakant. Aš nesu už nieką atsakingas išskyrus savo veiksmų savo gyvenime. Taip pat mes vakar ėjom sėkmė internete mokymus, ane? Vakar buvo internetinė sėkmė, galima sakyti. Rezultatai gan neblogi, daug geresni negu prieš tai. Ką mes padarėm, ta prasme? Tiesiog gavau užkalbinimo pavyzdžių. Kaip sudomint panelę, pavyzdžiui, gali tiesiog paklausti kelis klausimus ir parašyti ir palinkėti sėkmės ir atsisveikinti. Jeigu jinai susidomės, jeigu norės su tavim susipažinti, jinai investuos į tai ir tu gausi laišką. Nereikia tiesiog sėdėti, parašiai ir galvoji, tau atrašys ar ne, ar parašai dar vieną, trečią laišką, tiesiog tu nebebūsi įdomus, nes tu leisi į užpakalį. Tiesiog parašai ir palieki. Taip, mes padarėm dar vakar tavo nuotraukų, kurias pasikeitei. Nuotraukos labai rekomenduoju
pradedam mokymus, pasikeisti nuotraukas, kad būtų profesionaliai, atitaikytas stilius, neturi stiliaus. Man kažkaip nereikėjo Jo, tu pasirodo. atėjai tikrai tvarkingų stiliumi. Pagrindė, kad pradžia bendravimo, jeigu internetu, pavyzdžiui, nors ir visuomeniai, viskas kreipiasi į išvaizdą, nors ten Aha. daugybė knygų, kad išvaizda yra antraeilė, bet kai tu pamatai žmogų ar internete, ar gatvėje, grinai viskas nuo išvaizdos. Kaip tu atrodai, kaip tu eini, galų gale kaip tu sėdi. Jeigu tvarkingai visose šiuose srityse esi, tai man atrodo, tiesiog pasitikėjimą užkelk savyje ir varyk tiesiai. Tiesiog atleiskite, be jūsų geros išorės nenori tyrinėti vidaus. Taip. Jeigu tu atrodai nesimpatiškas, apskūręs, nesiskutęs, ar ten maištas vos ne ant galvos, tu pats nenorėtum prie tokio žmogaus eiti, tau neįdomu jisai būtų. Tiesiog reikia save prisižiūrėti, tada ir į tave kažkas dėmesį kreips. Būtent. Kaip tu save patį vertinti, tave aplinkiniai vertins. Nu, va, atvažiavom. Tai dabar eisim mes pabandyti pritaikyti užkalbinimą, pokalbį tęsimą, gavimą kontaktų. Šiaip pradžiai pirmąją pamokai, tik svarbiausia prieiti. Stengsimės ugdyti pasitikėjimą savim konkrečiau. Būtent. Ir kažką, liaudiškai tariant, išlement, neužstrigus. Kaip tu dar pats sakei, Vidmantai, kad netgi tave labai stabdė mokymus atirti būtent šita priežastis, ne, važiavimas į praktiką. Mokymus galiu ateiti, galiu mokytis kiaurą mėnesį ar du, bet kai reikia praktikas, jau čia kitas reikalas. Čia yra savo... Nemažai pasiekęs gyvenime, kai pagalvoju finansiškai, bet va, su moterim mane prieito čia peikia. Gyvenime ypač šio laikotarpio, ypač sekasi visose srityse, bet nebendraujam su moterim. Čia va, atrodo, menkutis minusas, bet kiek jis laimės duoda. Jo. Na, vėl nukrypom. Nieko, dabar bus challengeris. Na, tai va. Reikia susigalvoti kokį nors žiaurę priežastį. Jeigu aš to nepadarysiu, kas man bus. Tada bent jau bus postumis kažką daryti. Ne vien dėl to, kad užkalbinė, jautiesi geriau, kaip mačiau video Airino su mokiniais, kaip jie ten jau džiūgauja, kad jau užskalbino, viskas gerai sekės. Aišku, tai yra pagrindinė esmė, dėl ko mes tai darom, bet reikia kažką daryti, sugalvoti savo kaip bausmę, jeigu tu to nepadarysi, tu gausi kažką. Įdomiai, ką turiu omeny plačiau. Vat plačiau dar nesugalvojau, turiu 10 minučių Kad sugalvoti. save geriau motyvuoti. Jo. Nežinau, Ice Challenge Bucket jau buvo, neįdomu.
Vidmantai, pirmasis dalykas, ką mum ateičiai, ne, dirbti, tai būtų mane gerai jaust, neskubėti į priekį. Matot, tiesiog neakcentavai pokalbio metu, kai buvom pastavę. Taip. Aš to nesužinojau ir aš tiesiog nedariau. Toliau pasirink moteris, mane ant kablų eina lėčiau, sijonukai, kurios yra pasiruošusios pažinčiai. Man tiesiog- Atidžiau pasižiūrėk, ne tik veidą, akis. Ne tik į veidą pažiūrėta, greit akim permes visą. Jo, ir bendrą visą vaizdą. Tada priims sprendimą. Visą laiką, kadangi esi pat labai aukštas, esi virš 2 metrų, todėl nevenk užkalbinti aukštų moterų. Jos turi mažą pasirinkimą. Ir jeigu tu jas užkalbinsi 95% duoda, kad tu turėsi sėkmės. Bet ne tik numerį gautų įeiti į santykius. Bendravimą. Jo, bendravimą. Toliau, kai prieini galvą, tiesiai laikyk. Nesimesk į kuprą. Video panagrinėsim, pamatysi šonu, kaip metiesi į kuprą, pats to nejausdamas ir galva irgi linksta prie moters, tiesiai galva. Ir pečiai irgi atgal, išneki su ją. Nevenk eiti į žiedų istoriją, kad liesti moterį. Neliesi, būsi draugo zonoje. Jo, būtent. Aš O žiedų visą kitą tu šiandien padarėsi kaupu. Tiek girdėt. Ir dar 2 numeriai, tai aš tave sveikinu iš tikrųjų. Aišku, dabar reikia tiesiog jas pavest ant emocijų, kad ten, jeigu ką nors rašinėt. Nes kad tai vaikinus turi bent jau taip užsiminė. Bet tik ant galvo užsiminė. Nes iš pradžių viską gerai darau, ten nereikėjo nieko išsakyti. Užsiminė tada, kai aš paklausiau vardu. Ta prasme, užrašiau numerius ir sakau, o koks vardas. Sakau, o kam tau to reikia? Tu sakau, malonumo tikslais tiesiog susipažinti. Čia tikrai niekur nebus paskelbta. Nesakau, mes tiesiog išprotėję ir neturim ką veikti, mums neįdomus. Kaip aš taip sakiau? Internetinis pažintis. Ne. Mūsų vilioja kažkas tokio neįprasto. Ta prasme, kad Kreizai mes esame. Jo, apie pažintis aš ten iš viso nieko nesakiau. Sakiau, kad tai nuobodu sėdėti namie ir kažką sugalvot beprotiško, kreizai, bet beprotiško paminėjau. Jas tas užvedė, kad čia kažkas kažką tokį daro ir viskas. Įdomu, žinai, žinai, kai filmuojam, tai vėl, todėl atrodom biškai keistai. Jos nematė, kad filmavo, jos tiesiog matė, kad mes kartu vaikštom ir taip Kažkokie per keisti. atstumą, jo. Bet ten tu kažką pasakai, aš ten kažkur nulėkiu, ar kažkas tokio, arba tu ten kažkur žiūri. Bet man tai, kaip tu vertini šios mokymus kokybės atžvilgiu? Kokybės tai super. Kas tau labiausiai duoda didžiausią vertę šiuose mokymuose? Bendravimas. Nes pavyzdžiui, tu vienas eisi, tu net neįsivaizduoji, ką ten sakyti, nors ten atrodo tiesiog užkalbint labas ir viskas, ir po to jau savaime kažkaip išrutuliuojas. Aišku, nervinis, tas balsas stringa, bet kažkaip iššoka tas mintis. O čia iškart gauni labai paprastus pavyzdžius, kuriuos gali belia kur pritaikyti, nesvarbu, kur ten esi ar toj parduotuvė ar ten kas nors. Aišku, ten jeigu klubė apsipirkimo, tai parduotuvė gal čiut sunkiau, nes jinai iškart ten parodo, arba aš nežinau. Jeigu mieste ten priderinti labai lengvai galima. Tu iškart gauni pavyzdžius, tu iškart netikėtai tave egzaminuoja. Ir kiekvieną kartą prieini, kaip pas prieimas sunkokas, bet praeina kelios sekundės, dingsta, šneki toliau. Gauni bendravimą, gauni spyrį užpakalį, kad labiau savim pasitikėtum. Ir kas dar? Jeigu nepasitikė savim, esi mėmė, galų gale, eiti reikia į mokymus. Aš nepavadinčiau, kad tu nepasitikė savimi, tiesiog nėra žinių ir plus dalykas yra toks, kad čia yra vienas iš dviejų. Arba tu turi draugą, kuris yra sėkmingas su moterimis ir su kuriuo tu eini ir kuris pramuša viską. Ja, teisingai. Jeigu nėra tokio draugo, nieko kito nebelieka, kaip paimti mokymus. Ja. Bet draugas taip pat turi toks būt, kuris tave nekritikuotų, girtų, nes kitaip tavo asmeninė savivertė motyvuotų būtent. O pilna yra draugų, kabutėse draugų, kurie, žinai, aš moku prieiti, o tu lopas nemoki prieiti.
susipažinti? Nu, šiais laikais, kad aš moku prieiti ir jisai tą padarytų, o tu padarėjai ir tau nesigavo, tai čia retas atvejis. Jo, labai retas. 2 balai iš Realiai 10. Kaučą turėti, tai yra tą vadinamą trenerį, Jo, tai čia jo, jo. praktiškai, žinokit, Ai, čia gal mes galim- prieš 4-5 metus buvo kažkas tokių keistų turėti, dabar tai yra visiškai įprasta ir netgi yra būtina turėti kaučą. Ar nes galima sakyti, tai galima ir taip pavadinti gyvenimo treneris. Jis tu pasakys viską, ką tu darai blogai, ką tu darai gerai, ką tu turi jau gero. Jo. Ir jo, ką tu, jisai sužino, ko tu nori ir jis tau pasakys, kada tu gausi tą gerą ir ką tau reikia daryti. Va. Būtent. Tai va, iki vyrai, sėkmės. Iki. Up again. I've been breaking my back